20 metais be abejo, pandemijos metu, kai visi sėdėjo namuose ir tiesiog dročindavo, masturbuodavo, be abejo, naujoji aplikacija pamatė šviestą arba pamatė naują, įgavo naują įkvėpį, deguonės gurkšnį, OnlyFans. Ir dabar kiekviena, okei, okay, ne kiekviena, dabar nereta moteris, tarp jų yra ir lietuvaičių, kurios uždirba pinigus tiesiog rodinamos savo, atvirai savo vaginą, savo krūtinę, už pinigus kitiems vyrams arba kitoms moterims, kitiems žmonėms. Ir uždirba daug, daug pinigų. Ir mes kažkodėl sociume, visuomenė sakom, na, čia jinai dirba, čia yra seks industrijos darbuotojai, seks pramonės darbuotojai. Prostitutė dabar negalima žmonių moterų vadinti, reikia sakyti, kad jinai yra seks darbuotojai. Su vyrais turbūt yra tas pats, jisai yra ne žigolo, jisai yra ne prostitutas, jisai yra seks darbuotojas, nes yra seks industrija. Tai seks industrija, arba tu parduodi savo kūną, esi prostitutas prostitutė, arba tu dirbi porno industrijoje, reiškia, filmuojasi porno filmuose, arba tu dirbi pats ant savęs, arba pati ant savęs, darant OnlyFans. Taip, Instagram'e galime irgi pamatyti daug vulgarumo. Bet tai nepalyginama su tuo, kas yra OnlyFans. Iš kur aš žinau? Prieš pusmetį bendravim su lietuviu draugu, jisai sako, kažkaip užsišnikėjom, vat būtent šitą temą apie OnlyFans. Sako, o tu ką, aš sakau, o tu kažkaip apie lietuvius išsikalbėjom. Sako, jo, dafiga yra lietuvių OnlyFans. Aš sakau, iš kur tu žinai? Aš sako, esu vienam Telegram kanale, vienoj Telegram grupiai, kur kažkoks bičas paima vis, jisai ten jas prenumeruoja, tas lietuvės OnlyFans, kažkaip suranda jas ir kopijuoja, paima visas nuotraukas ir įdeda į Telegramo grupę. Aš sakau, yra tokia grupė, sakau jo, sakau, parodyk. Ir jisai atidaro man tą Telegram grupę ir jisai rodo lietuvaitės ir ten yra parašyta ten. Maždaug vardas ten, arba dar kažkas ten. Ir matau nuotraukas. Daugumoj nuotraukų nėra meno. Menas, meniškos nuotraukos yra paplūdimy, kur nors tinkamo vietoj su bikini padaryti nuotrauką. Man tai yra meniškos nuotraukos. Aš tokias nuotraukas savo žmonos irgi darau. Mes nuvažiuojame prie El Matador ir jinai su maudimuku, aš ją fotografuoju. Tai, ką daro žmonės OnlyFans, moteris daro OnlyFans, patikėkit, ten grožio arba meno nėra. Ten įsivaizduokit tiesiog praskestos kojos ir matosi vagina. Ir tokias nuotraukas pačios merginos daro, įkelia į OnlyFans ir gauna už tai pinigus. $7 per mėnesį. Ir kelia, kažkas per Patreoną dirba. Bičiuliai, tai yra kelias į niekur. Bičiuliai, tai yra kelias į niekur. Aš noriu kreiptis dabar į vyrus. Jeigu jūs už tai mokat, atsibuskit, nemokėkit, nes jūs skatinat tokią rinką. Jūs sakot, merginai, žiūrėk, tu man už $7 parodė savo papus, savo vaginą, nufilmavai video, kaip kišiai savo vaginą, kažkokius tai seks žaisliukus, štai tau $7 štai, jinai tau supranta, o, man už tai moka. Man nereikia kitos profesijos, man nereikia nieko naujo sužinot, man reikia tiesiog praskiesti kojas ir pažaisti arba su savo vagina, arba tenais kažką įkišti, arba aplaižyti savo papus, arba kažką dar padaryti vulgaraus, negražaus. Ir man už tai mokės pinigus. Didžiausi OnlyFans kabutėse modelį uždirba milijonus per mėnesį, milijonus dolerių per mėnesį. Dabar dėmesio, ant kiek tai yra nesąžininga. Neimkim netgi mokytojų. Neimkim netgi policininkų arba gaisrininkų, kurie savo gyvybę rizikuoja, gelbėdami mus ir gelbėdami tas OnlyFans mergaitės, merginas, jeigu joms gresia pavojus. Jie uždirba, pavyzdžiui, JAV jie uždirba ten, nu paimkim policininką, gaisrininką Kalifornijoje, brangiausioje valstijoje arba Niujorke, nu pavyzdžiui, $8,000 per mėnesį. O OnlyFans kabutėse modelis, kuri rodo savo vaginą kitiems vyrams ir vykriai, kaip bežionė sumoko štai, jinai gauna $100,000 į mėnesį, $50,000 į mėnesį, $200,000 į mėnesį, milijoną į mėnesį. Įsivaizduokit, ant kiek tai yra nesąžininga. O jeigu mes paimsim gydytojus, slaugytojus, kurie valo užpakalius neįgaliems žmonėms, nes tie negali atsikelti, nes jie yra paralyžiuoti, ir jie gauna 2% nuo to, ką gauna OnlyFans modelis, O ką dėl gydytojų, kurie operuoja smegenis, galūnės, širdį, persodina inkstus pavyzdžiui,
Arba kepenis persodino, dar kažką. Oda persodino, jeigu kažkas nudegė, nedaug dėvė. Jie gauna kiek? Lietuvoj? Nedaug gauna. JAV daugiau gauna. Bet tikrai net tiek, kiek gauna OnDefense modeliai. Suprantat? Reikia, kad visuomenė būtų paskatinta judėti į priekį, kažką naudingo suteikti. Bet jeigu mes, vyrai, kaip bežionės, paimam savo kreditinės kortelės ir sumokam tuos 5 arba 7 dolerius į mėnesį, merginai, kad pamatyti jos putę, mes jai sakom, žiūrėk, aš už tai mokėsiu šaibas. Nesimokink, nesimokink nieko naujo, neišmok nieko naujo, neįgauk naujų įgūdžių. Nelip karjeros laiptais, nesiek savo svajonės, tiesiog rodik putę ir papus. Štai tau 7 doleriai iš manęs, štai 10 tūkstančių tokių bežionių kaip aš po 7 dolerius. Štai ką mes skatinam. Vyrai, susimastykit. Moteris, kreipiuosi jūs, jeigu jūs vdrug žinot, kad kažkas iš jūsų pažįstamų draugių, nežinau, draugių, kažkas užsiima OnlyFansais, arba jūs pati tą darot, susimastykit. Kad ir ką jums sakytų vyrai dabar, kokie mes esam liberalus ir kaip mes esam naujų pažiūrų, mes esam tik tai laisvų pažiūrų tada, kada mums tai yra naudinga. Mes sakom, be abejo, seksas turi būti nepriklausomas, jis turi būti laisvas. Mes turim žiūrėti į seksą kaip į, tiesiog kaip į bučinį, tiesiog kaip į laiko praleidimą. Kaip tiesiog suvalgyti picą arba gerai pasidulkinti. Be abejo, vyrai taip sakys. Kodėl? Nes jie yra suinteresuoti, kad moteris būtų laisvesnės, kad moterų daugiau būtų paleistuvių, kurios duotų ir duoda kas antram. Ką man tave vesti, jeigu aš noriu dabar sekso? Aš nenoriu įsipareigoti, aš nieko nenoriu, aš nenoriu nei vaikų, nei žentis, nei įsipareigojimų, nei atsakomybės, nieko nenoriu. Aš tiesiog noriu numauti tau kelnaites ir turėti seksą. Aišku, kad aš sakysiu, merginos, jūs turit duoti visiems. Seksas tai kaip pica, čia kaip papusryčiauti, kaip išsivalyti dantis. Dievas sukūrė seksą tam, kad mes gautumėm malonumą. Taigi orgazmas kaip yra gera. Merginos, jūs turi būti laisvesnės. Neklausykit mamos, neklausykit savo močiučių. Oi, tie konservatoriai, eina jie nafik. Konservatorių Lietuvoje iš vis blogas žodis. Iš karto su partija asocijuojasi. Oi, konservatoriai, nedaug dėvė. Mes, vyrai, visada propaguojam tik tai, kas mums naudinga. Bet kai mums bus naudinga surasti žmoną, ir jeigu mes sužinosim, kad jūs buvot arba iki šiol esat OnlyFans kabutėse modelis, pamirškit, mes ieškosim paprastesnės, kuklesnės ir taip toliau. Pasidulkint su tokiom, be problemų, laisvai, jokių įsipareigojimų, jūs to pačios norit. Nusivest jūs į barą, į klubą, pašokt su jumis, išgert alkoholio, dar kažko, pasidulkint ir po to niekada jums neparašyti, arba rašyti kartą į savaitę, kad tiesiog dar kartą penktadienį nueiti į barą arba į klubą, pašokt, išgert alkoholio ir vėl pasidulkint. Taip, tada mes esam liberalus. Bet kai mes norim šeimos, mes sakom, oi ne. Oi, girdėjau apie... Tarp mūsų bendrų draugų yra tas, yra... Oi, ne, žinau. Šitas tai, žinau, koks pats mergišius, jisai turbūt su ją darė tą ir aną. OnlyFans, oi ne. Patreonė kažkur pardavinėja savo nuotraukos, oi ne. Dėkui, bet ne. Ieškosiu kitos. Merginos, jeigu jūs mane žiūri, tai jūs nesuprantat, kai veikia mūsų smegenis vyrų. Taip pat, lygiai taip pat, kad mes neretai nesuprantam jūsų, jūs taip pat neretai nesuprantat mūsų. Mes jūs apgaudinėjam. Mes sakom viską, ką jūs norit. O ir vesiu, ir mylėsiu, ir aprūpinsiu, ir pasirūpinsiu. Tik tai atsigulk, nusirenk, viskas bus. Po 5 minučių, po ejakuliacijos, paklauskit, ar viskas bus taip pat, kaip ir jisai žadėjo, prieš baigiant. Jau nebe. Taip kad merginos, neapsigaukit. Tai kelias į niekur. Susigadinsit savo visą gyvenimą. Neužsiminėkit šitais dalykais. Nes jeigu jums dabar yra 20 metų, jūs esate jauna ir karšta, karšto temperamento, ir jūs galvojat, kad man šeimos nafik niekada nereikės. Aš esu čia atviri, man tie vaikai nafik nereikalingi. Aš noriu būti laisva, keliauti po pasaulį, uždirbti pinigų ir būti nepriklausoma. Tai jums dabar yra 20 metų arba 25 metai. Bet tikėkit, jums ateis 30-metis, jūs kitaip mąstysit. Jums bus 3-5, dar kitaip mąstysit. Jeigu jūs 40 būsit vis dar vieniša be vaikų, jūs dar kitaip mąstysit ir galvosit, blemba. Ot buvau kvaila. O jeigu dar ten už nugaros yra 10 metų patirties OnlyFans,
Tos nuotraukos jos niekur nedings. Iš interneto niekas nedingsta. Netgi toj pačioj Lietuvoj. Įsivaizduokit, Telegram'e yra speciali grupė, kai kažkoks bičas arba ten grupė žmonių suranda lietuvaitės iš OnlyFans, nukopijuoja ir nemokamai įkelia tas nuotraukos tenais. Įsivaizduokit, netgi tokioj nedidelėje šaly kaip Lietuvoj niekas nedingsta. Aš jau nekalbu apie kitas šalies. Negadinkit savo reputacijos. Tai yra greiti pinigai. Čia tas pats kaip, oi, paimsiu 100 eurų, nuvarysiu į kaziką, laimėsiu pinigų. Pažaisiu pokerį, išlošiu pinigų, nusipirsiu tą ir aną. Pastatysiu ant mėgiamos komandos lošimai, lošimo automatai, kazino, kortų žaidimai. Visa tai yra kelias į niekur. Kelias į niekur. Pagalvokit apie tai.